kolegos, iš ties kalbame apie labai rimtą įstatymų projektą, bet gavosi taip, kad turinys gavosi nerimtas. Nu, iš ties, gerbiamus moteris, kreipiuosi jūs, Seimo pirmininkė, į premjerę, jūs, nu, gal jums ir atrodo moteriškai, kad nereikia tos apsaugos, gal jums norisi moteriškai pakalbėti tarp jūsų, kaip ten sako, mergaičių ir taip toliau, bet neįsižeiskit. Iš ties, apsauga reikalinga tam ne tik, kad jūs apsaugote nuo kažkokių tai grėsmių, iš ties reikalinga ir dėl skaidrumo, tam, kad iš ties negalėtų jūsų, kaip pasakyti, kažkokie tai nedori draugai arba kolegos prie jūsų paslapčia prieiti, kažką pasiūlyti, lobistai ir taip toliau. Iš ties tai yra veikia ir prevenciškai, todėl, kolegos, nereikia iš ties rimtų dalykų sumenkinti ir apsauga tikrai turi būti, o jei jums netinka šios pareigos, jūs galite jų atsisakyti vardant tos laisvės. Ačiū. Gerbiamas kolega, labai apmaudu, kad jūs sugebate suvokti šį įstatymo projektą tik per savo vyriškumo prizmę ir tai visiškai su tuo nesusiję. Prašau, Monika Navickienė. Gal jūs, kolega, galėtumėt prevenciškai kada nors į veidrodį pasižiūrėti, nes realiai taip, kaip jūs atrodot ir kaip jūs kalbat, kaip jūs žeminat moteris, yra gėdinga šitame parlamente. Jeigu viskas, ką jūs sugebate pasakyti apie premjerę ir Seimo pirmininkę, yra apie siekius mergaitiškų pokalbių, tai aš norėčiau pasakyti, kad jūs esate tiesiog užkietėjęs senas šovinistas. Idiotas, ne šovinistas. Dainius Gaižauskas. Taip, ačiū labai. Labai gera diskusija. Gerbiami kolegos ir ypač moterys konservatoriai. Jūs atsisukit vyriausybės valandą ir jūs pasižiūrėkit, kaip jūs šnekat. Skaidruoliai jūs, skaidruoliai. Jau žmonės apie jūs, ką kalba, tokių patyčių iš jūsų niekas nesulaukė. O moterys konservatorių tai iš vis praradė moteriškumą, neina suprasti, ką jau sako, iš vis kokias jie vertybės jūs išpažįstat. Konservatoriai. Tai pažiūrėkit į veidrodžius ir ypač moteris. Aš kalbu apie jūsų tą vidinį charakterį, kaip jūs galite iš ties taip netgi tokį klausimą kelti. Aš kalbu apie labai rimtus dalykus. Vadovybės apsauga. Jeigu jums tai sumenkinat iki tokio lygimens, kad jums nereikalinga net dėl kažkokio tai privatumo, nu tai taip ir sakau, atsisakykit jūs tų pareigų. Reikalinga apsauga, kokius bebūtų tokios pareigos privalo būti apsauga. Ir tiek. Dėkuoju, kolegos, replikos išsakytos. Labai tikrai keista girdėti 21 amžiaus Europos Sąjungos valstybės parlamente tokius pasisakymus apie moteriškumą, apie mergaitiškus pasikalbėjimus ir panašiai. Tai apmaudu.